Be abejo, labai norėtųsi padėkoti tokiam dideliam kiekiui sirgalių, kurie susirinko mums labai svarbių momentų, palaikyti komandą, nes tik pergalė galėjo mums padėti išeiti į tolimesnį etapą. Aišku, truputį, sakykime, sėkminga pradžia ir tikrai neblogas užsivedimas galbūt šiek tiek mūsų užliuliavo. O priešininkas yra labai pavojingas, to labiau, kad visos padėtis ištyrus centro polėje puikiai metė tritaškius, su ko turėjom problemų, dėl ko rungtynės pasidarė tokios sunkios. Norėčiau padėkoti taip pat žaidėjams, kurie galų gale vis tiek susikaupė rungtynių gale ir laimėjo rungtynės. Ir atskirai norėčiau padėkoti be abejo James Andersonui, kuris ant galo praktiškai vienas ištraukė mus į kitą etapą. Bet kadangi esam komanda ir krepšinis komandinė sporto šaka, tai sveikinu visus, kas palaiko Žalgirį su patekimu į kitą etapą. Ir jeigu kas nors sezono pradžioj būtų man pasiūlęs, kad iškritus Malikui Vainsui mes grupėje užimsim trečią vietą, būčiau pasirašęs iš karto. Tai atsitiko paskutinę šių rungtynių sekundę, kur galėjom jau ir iškristi, nes Unicas pralošė Nižnį Novgorodą, o mes buvom jau out. Bet kadangi sportas yra toks, kad iki pat paskutinės sekundės nežinai, kas bus, tai įvyko šiandieną, kad mes vis tik savo jėgom, išėjom į kitą etapą, kuriame užėmėm trečią vietą ir vykdėm pirmą sezoną užduotį patekti į kitą Eurolygos etapą. Klausimų treneriui. Be abejo. Tikrai ne. Žinot, apie tuos būtų visiškai nesinori kalbėti. O jūs gal pasakykit, kada be geriausia gynyba? Ne, be abejo, mes žiūrim blogumus tik tai. Taip, be abejo, taip, stringam polime. Ir dabar buvom užstrigę prieš jo aikštės gynybą, kur neįmetėm laisvų metimų, kas prieš aikštės gynybą yra, na, tikrai labai skausminga. Aš galvoju, kad toks snaiperis kaip Milaknis, ar ten kitas, kur Paulius laisvas išeina, tokius metimus vieną įmesto ar antrą būtų lengviau, bet tai neįvyko ir be abejo, kad priešininkas darosi dar agresyvesnis ir turėjo problemų, taip. Na, žinot, kai rungtynės eina gerai, daleiskim pirmą rungtynių pusę, tada visi žaidžia gerai. Ir kamuolys vaikšto gerai, ir deriniai atrodo atliekami gerai, ir užbaigia visi gerai. Bet viskas pasireiškia, kai būna sunku. Ir be abejo reikalauti iš Vilčiai, kuris yra tik tai keletą treniruočių pas mus, tokio lygio rungtynėse, kurios mums lėmė labai daug, praktiškai visą pirmą sezono pusę, tikėtis, kad jisai mus čia vienas ištrauks, nors jam galbūt ir norėtųsi arba atrodytų, tai negalima. Ir vis tik tai norėjusi pasiremti mūsų tai žaidėjais, kurie pirmą sezono pusę tikrai mums nemažai padėjo ir prisidėjo prie to, kad mes esam kitame etape. Ir tikimės, kad mūsų naujas žaidėjas, kuo greičiau jūs įjungs į komandą, dabar bus Lietuvos lygos rungtynių, kur be abejo galės rungtyniauti truputį ilgiau, nes James Anderson mes išleidžiam kalėdinių atostogų keletų dienų, tai turės daugiau žaidybinio laiko ir aš galvoju, tai duos jam galimybę, kuo galima greičiau įjungti mūsų komandinį žaidimą. Taip. Ir paskui jį patikė, ar buvo mąstymas, ką leisti, ką iš karniausio, kodėl iš karniausio, ką iš visi paskui patikė. Vis dėlto
Matot, kažkaip Kariniauskas užstrigo su... Praleido kamelį su nekokiu sprendimu, galbūt prarado kamelį ir toks matėsi, kad nėra pats užtikrintas. O Lukas, na, ypatingai, kai užstrigom polime, jisai yra tas, kuris gali atsiradus progai tikrai geriau atakuoti krepšį, ką jisai tuo momentu ir svarbiu momentu padarė. Na, pastiprinimą, man atrodo, paėmėm, tik tai dabar laukiam jo pagalbos. O apie kitus kol kas nei kalbos nebuvo ir aš nežinau, ar mes tai galim sau leisti ir kas tai turėtų būti. Aš galvoju, kad dabar mūsų pagrindinis uždavinys yra, kad mūsų naujai atvykęs žaidėjas kuo greičiau įsilietų į kolektyvą ir galėtų duoti tą naudą, kurią jisai tikrai, aš nei kiek nebijau, mums duos. Na, aš pasakysiu, kad jisai truputį sviruojantis buvo. Tikrai labai žadančiai pradėjom, galbūt pranokom kai kurių lūkesčius, nes kai iškrito Malik Vains, likom su dviem tikrai labai jaunais nepatyrusiais žaidėjais ir vienu užsieniečiu ir pradėjom tik, galbūt nebuvo tokios didelio spaudimo ir pradėjom labai neblogai. Ir aš jau prieš rungtynes važiuojant į Stambulą sakiau, kad dabar nuo tų rungtynių mūsų žaidėjams bus labai sudėtinga, nes vyrai nepatyrę, juos pradės spausti, ieškoti jų silpnų vietų, atkirtinėti. Tai pradėjo įvykinėti ir buvo natūralu, kad mums reikalingas kažkas, kas truputį padėtų toliau. Aš ne tik apie mūsų jaunus tuos du žaidėjus, aš taip pat tikrai nenorėčiau pamiršti ir Edgaro Ulanovo, kuris lygiai taip pat neblogai progresavo, tik tai galbūt ne visi į tai atkreipė dėmesį, nes didelis dėmesys buvo mūsų žaidėjams. Jisai sužaidė tikrai keletą puikių rungtynių, kur mums labai padėjo ir aš galvoju, būdamas tikrai dar labai jaunas, su didelėm ambicijom ir dideliu noru žais dar labiau tobulės, aš galvoju truputį pasigendam Artūro Gudaičio, bet yra tokių objektyvių priežasčių, kad galbūt nėra tokių patogių jam perdavimų, kaip būdavo pereitais metais, kai žaidė dar mano asistentas Šarūnas, kur tiesiog jam reikdavo tik užbaigti ataką pačiam atakos maigaly, bet vis tik tai galvojam, kad dabar atvažiavus naujam į žaidėjų, kuris tikrai yra labai geras pasavimo meistras, mūsų tos tie rezervai, kurių dar turim tikrai suveiks ir kitam etape po šiokios tokios pertraukėlės, kur pailsėsim ir vieni nuo kitų ir nuo galbūt trejtą dienų nuo krepšinio naujom jėgom lipsim į kitą etapą. O šiaip be abejo vis tik užimta trečia vieta, viską braukiant, reikia į tai žiūrėti kaip teigiamai, baigtas šitas pirmas etapas, pirmas uždavinys pakliūti į 16-ką įvykdytas, ką reikėjo padaryti. Ačiū visiems. Ačiū.